Sveiki, gerbėmiai. 16 šių metų savaitė ir 16 mūsų susitikimas. Linkiu sveikatos, kaip matot, su akim man kaip ir pagerėjo, bet ne visai. Tyrimų krūvą pridariau, atsakymą neturiu, spaudimas laikosi, temperatūra laikosi, galvoj nieko nerado. Tai judam. Šiandien mūsų tema cheminis ginklas. Bet pradėsime nuo schemų. Didelė schema. Vakarų fronte nieko naujo. Jeigu taip skaičiais, tai kiekvienas kvadračiukas turėtų būti apie 50 tūkstančių karių. Okay. Tai čia vakarų fronte nieko naujo, nes 15 metais, kovo balandžio mėnesį, fronto linija stabilizavosi. Štai čia yra Dunkirkas, čia yra Ypras. Vokiečiai nori prasiveržti, nes jie negauna iš Lotynų Amerikos žalių.